pradėsim nuo Viljamo Karloso Viljamso. Pastoralė. Žvirbliukai negudrus, o žvirbliukai šokčioja negudrus po šaligatvį, kivirčiais pigiais balsais, dėl jiems vieniems suprantamų dalykų. O mes gudresni, užsisklendžiam iš abiejų pusių ir nieks nežino, gerą mąstom ar blogą. O tuo metu seniokas, kuris vaikšto renka išmatą šunų, griovius sau žengia, nežvilgsnio nepakeldamas. Ir jo eisena daug didingesnė už pastorius žengiančių sekmadienio sakyklų. Apstulbintas dalykų šių, aš žadą netenku. Ūkininkas. Ūkininkas giliai susimąstęs, žirglioja per lietų, po tuščius savo laukus, rankos kišenėse, mintise jau derlius pasėtas, šaltas vėjas šiaušia vandenį tarp nurūdusių žolių. Visur aplink nedraugiškas pasaulis plyti. Kovo debesis temdo pajuodusius sodus, minčiai vietos nepalieka. Toliau šiurpsančio šatryno, prie pažliugusio vežėčių kelio, šmėkšo menišką ūkininko povyzą, kuriančią antagonisto. Čia toks ciklas iš Breigelio. Autorius bandė poeziją aprašyti Breigelio keletą paveikslų. Autoportretas. Raudona žeminė kepurė, melsvos akys šypsosi, vien galva ir pečiai drobę užpildo. Rankos sukryžiuotos, mėsinga ausis, dešinė, veidas truputį palenktas, sunkus vilnojantis apsiaustas, užsakstytas iki kaklo, didžiuliam sagom, nosis išpurtusi, tik akis raudonais vokais, pervargusios turbūt, labai jas kankino, o gležni riešai rodo, kad buvo nepratęs prie vyriško darbo. Apšepęs pasišiaususią barzdą, neturėjo laiko nieko, tik tapybai. Aklųjų parabolė. Šis siaubingas, bet nuostabus paveikslas, sakmė apie neregius. Ne vieno raudono potėpio, pavaizduotas būrelis elgetų vedančių vienas kitą įstrižainę žemyn, nuolydžių per visą drobę, tiesiai į pelkę, kur paveikslas ir kompozicija baigėsi. Ne vieno reginčio žmogaus, šeriuoti skurdžių veidai, varganai jų manta, dubuo prausimuisi, valstiečių lūšna tolumoje bažnyčios bokštas, veidai pakelti, tarsi šviesa, ne vienos nereikalingos detalės. Paveikslas lenka vienas po kito, rankose lazdos, džiugiai pražūtė. Čia toks, kaip aš visą laiką skaitydamas sakau, mėgstamas Parulskio eilėraštis. Rendalo Džarilo Bokštelio šaulio mirtis. Iš motinos sapno įsmukau į valstybę ir susiriečiau jos viduriuos, mano drėgnas kailis iššalo, 6 mylios virš žemės, laisvas likau nuo gyvenimo svajonių, pabudau tarp pabūklų ugnies, naikintuvų riaumojančių, kai miriau, išplovė mane žarna iš Bokštelio. Kanadiečių poetas Aldonas Nolanas, mėgęs rašyti apie tokius provincijos rūšius papročius. Stony Ridžo šokių salė. Jiems nepatinka svetimi, taigi šypsokis atsargiai. 8 kartos Hungerfordo, Magardo ir Steisių gyvena šios kalnos tarsi kraujomaišos karaliai. Jų kraujas toks tyras, kad nei nekreša. Tai vienintelė šalis, kurie jie žino. Yra čia vyrų, kurie apie Kanadą negirdėję. Kai jiems pabosta šokti, jie keliu žemyn nusileidžia ir geria baltą žaibą tiesiai iš statinės. Ir jie niekada nepamiršta prisirišti kastetų, kurios pasidarė šalaus butelių kapštelių ir odos, o jų rusiniškai kirčių batai aštriais smaigais nusakstyti. Kaip gerai, kad aš čia. Pakliuvau į bėdą, įtarė jam. Tai buvo pirmas kartas gyvenime, kai kas nors apie mane prakalbo. Ėjo 1932 ir jai buvo vos 14. O tokie vyrai kaip jis dirbdavo visą dieną už sušvinkusį dolerį. Galima chininu, tarė jį, nešnekėk nesąmonę, atsakė jis. Tada jį pravirko, o vėliau ilgą laiką nei vienas nepratarė nė žodžio. Dar vėliau jų balsai vis kilo, kol ėmė šaukti vienas ant kito, o tada vėl buvo ilga tyla. Po to jie ėmė labai tyliai kalbėtis ir galiausiai jis pasakė. Na kągi, turbūt teks su tuo susitaikyti. Kol aš gulėjau susirietęs, besidaužančią širdimi, tamsoje, jos viduje. Robinsonas Jeffersas, toks niūrus amerikiečių poetas, 20 amžiaus pradžios
kurį Bukovskis laikė mėgstamiausiu savo autorium. Renkuosi kapą. Sakiau jums kartą eilėmis, nesvarbu ar skaitėtės ar ne, apie nuostabią vietą, kur elniai sunkiai sužeisti ateina mirti. Jų kaulai guli pramaišiui mažose kapinaitėse, po lapais primirguliuojančių kalnų upokšnę. Ir reikia elniai turi sielas, joms tai patinka, patenkinti ragai ir kaulai. Jau laikas man ateina išsirinkti savo kapą. Guldykite mane vaizdingoje vietoje nuo žmonių atokiai, ne kapinėse, ne nekropolį, ir viešpatė apsaugok tik ne kolumbariume ir jokių laidotuvių. Jei aš žmogus toks pats vertingas būčiau, kaip elnės eiklus ir ar naktinė medžiotojo puma, džiugu man būtų greta jų ilsėtis. Pabaigai australų rašytojas, poetas Davidas Malufas. 7 paskutiniai imperatoriaus Adriano žodžiai. Tokia improvizacija imperatoriaus Adriano trumpo teksto motyvais. Adriano tekstas yra toks mėgėjiško tokį lietuvišką vertimą radau, bet kadangi latiniškai nemoku, tai įdėjau jį. Siela tu bastūniška meili, viešne ir bendrininkė kūno, štai vietovės nusileidė, dykės plaukinės bliškė veidės, kur nebežaisi kaip anksčiau. Dabar 7, tai trumpi eilėraštukai. 1. Siela, miela draugužė, svety mažasis ir palidovė, ko tu dabar pavilsi ten šaltyje viena. Jei tai išleiga, nuvalkite jį, sena. 2. Siela, klajoklė mažoji, gyvenimo manoji bendražygė, kur link keliausi, sustirusi, blyški, trapi lyg snaigė, kaip pokštas, kurio dalinomės jau baigęs. 3. Dvaselė įklioji, namų gyvastie, kur trauksi tu dabar, draugužė? Liežuvį prarijai, pametei drabužį, mirtis pagavo. Na, tau paskutiniai juoktas. Juoktas mums. 4. Nakti balda, miela padauža, viešne širdies, šviesioji mano pusė ir paguoda. Šį kartą tau tikrai pavyko, prisižaidai. Kvailut, iš tavo pokštų juokdamės, abu pritrūkom kvapą. 5. Jei išdykauji taip, vaikeli, strapelio manasis, apsiramink, kur pakliuoji, ten žvarbu. Ir kągi veiksi be manęs kvailutė, nuoga lakiuosi, ir benami, grįžk į lovą. 6. Kas tai, peliuk, manųjų paslapčių žinovė, kur tu dingai? Nejau maniai, kad leisiu tau pasprūkti be manęs, kai tiek varbų džiaugsmingų gyvenime kartu patyrėm. Kas tave šildė, rengė ir maitino, jau ko atlygindavo pokštus ir išdaigas? Ar tai išdaiga ta, kurios patrakėlė miela, brangioji išdykūnė, tavasis imperatorius nebesuprato? 7. Tai vis šėlioji, ką? Juk meilės mazgą perkirtai. Nu, dabar žiūrėkim, kaip seksis tau ten be manęs. Kas mausto ką? Be mano kūno, karališkojo kvapo, kraujo šilčiusio tave, be mano rankų, be liežuvio, kurs pasakoja tau, kas tikra, o kas ne. Esi kvailutė niekas. Tačiau vargiai, bet tave švelnusis mano niekė, esu tik dulkė.